Ele mais o truque, né? Permite o tocou. Oh, Jonas Alvarez! Ansas do Varžovai prišoko prie jo. Ir tai galimai sutrukdė pelnyti taškus. O, Jonas L. Visus penkis jų akra yra prametęs Kristupas. Metimas po driblingo vėl. Elmuras. Šešios sekundės. Klaidinančių judesių, kaip sunku sugaudyti šiame rinkoje. Kas nepataikė jis ne vieno tiesa tritaškio, kurios metė tai. Dabar prijojo Varnas Putkevičius. O driblingo lakus. Triženklio pasirodymo tempu. Pirmoje rungtynių pusėje. Elmaras kokie verpstė. Ukrainis įskiria su kamuliu. Perima Jonathanas Elmaras, pasileidžia į priekį ir pats užbaigia atakų. Bandoma žaisti du prieš du, įsikite gynyboje pieno žvaigždės. Elmaras bando tuo pasinaudoti, žaisti prieš Petrilevičių ir pat... Mes prieš vieną Martino Digmantavičiaus gynybą, bet metimas netaiklus. Šį vakarą vos 2 iš 8 yra. Visus taškus pelnė jis. Girdėsite ir kaip visada įdomu Antano Sireikos komentarą, taip pat ir Eimantą Stankevičių pakalbinti. Na, būtų galima kalbinti. Tas Matas Vaitkus. Kokį kamuolį Millerį. Tolimą nuotolio. Antrąjį kartą šiandien metą pro šalį. Erbutui praktiškai nuaikštė. Kaune 18-19 metų sezone sužaidė viso labo 7 rungtynes. O čia greita ataka ir dėjimas iš viršaus. Elmaras Dubinskis prieš Elmarą. Metą per varžovą Elmaras ir pats. Pajautėsi metimo skonį. Bet šį kartą pro šalį. Panašu, kad Zagatskas taip šiais rungtynėse susižaidė Elmaras. Eimantas. Į praėjusiame sezone Antanas Reikia yra pavadinęs auksarankiu krepšininku, kuris gali daryti viską. Žonas. Leičius. Įdėlį progą. Bet jas irgi reikia išnaudoti, net ir tokias progas. O čia Elmaras pabėgė tik tiek ir dar vieną. Šiauliečiai. Metas kamuolys čia ir Jonathanas. Šiaip arenoje. Sabeckis Elmarui. Elmaras tarp dviejų varžovų. Elmaras. Įvyko! Zeki Puritis. Idealiu klepo. Elmaras. Pataiko koržo. Romano Cvirkas. Koks šio jaunolio likimas? Kažkokių pranešimų. Apie jį nebuvo, na, Artūras Jomantas buvo. Zimnus kokias darytas, da, buvo četvirtinį bar. Ima jų. Neštų. Panašu, kad jau beveik išsprendė. Jeigu šiandien neužbėgs ant lauro, per paskutinį ketvirtį geras Elmaro perdavimas, Staniulis Dūkų. Jis sumažinamas savo fanos atsitikimą iki minimumo. Na, Jonas Elmaras bando sakyti to pačiu. Jonas Timas taip pat aiškis. Stabilizavo situaciją Šiauliai Varnas ir dar vienas jo. Svečių komandos pusės žiūrint. Elmaro su kamuoliu, pats atakuoja krepšį ir tai dar. Ir tuo pačiu labai smagu. Nekalbant apie jauno žaidėjimo tobulėjimą. Prisiautė pataikė 5 tritaškius ir visai yra surinkęs 21 tašką. Gerai išvirtas kamuolys. Elmaras tiesiog vagystė vidury baltos dienos, kontaktas su varžovu. Esant aikštėje, kad būnas surinko 20 taškų.
ketvirtojo kelnio pradžioje netikėtai pirmauja Šiauliuose. Jau 23 nuotraukos. Oh, yeah! Šiuo kamuolys. Nepavyksta tik pataikyti Mažeikai. Jenavičius grūmėsi dėl kamuolio, su juo jau Elmaras. Taikus metimas transicijoje, 3 taškai. Danusevičiaus užtvara Elmaras ir vėl. Visą ataką, vienas. Elmaras. Žaidžia prieš Griciūną. O, kaip mato aikštelį Elmaras, Varnas laisvas, 3 taškai. Elmaras, kaip žaidžia. Blaževičius baudos aikštelėje kamuolio nepagauna. Dabar jau šiauliečių greita ataka. Elmaras, 2 taškai, kaip čia. Jonatanas Elmaras. Prieš Mantvydą Staliulį dar du. Aleiupas Barbudas. Elmaras pasitraukė keistai nuo Šulskio. Pastarasis nepasinaudojo ir šia dovanėlė labai drąsiai. Elmaras prieš Mariu Valinską paliekama erdvės. Amerikiečiai žaisti vienas prieš vieną. Wow! Jų pabaigose, kaip Kevinau, traukė komandą į priekį ne kartą. Ir galima prisiminti prie mūsų. Kelinio rezultatas. Elmaras. Kamilis lieka prie jo, Elmaras neria po krepčių. Atakos klubas, tačiau 6 taškais be atsako atsakė Šiauliai 7-bet. Oi, koks Elmaro fantastiškas perdavimas ir... Elmaras. Iš toli per Džiovaną Durhimą metą. Gailius metimų šiandien. Ir vėl po netaiklaus metimo. Kaip greitai varžovo išties pusė perina Žalgiriečiai. Žalgiriečiai gali pirmauti po 3 kelnių, kurie tikrai sunkus. Ir šį kelnių Žalgiriečiai laimi dabar. Labiau padidinti atotrukį Šiauliečiams. Elmaras meta ir meta taiklį. Dabar 10 lieka Juves asavai. Žiauriai, uteniškių klaida gynyboje. Ir Arbūdas Kamulis po varžovų krepšių nevėžys, kai įprasai atkuoja beveik 10 minutines, tačiau tai menka paduoda dar ir dėl to. Pasmo galinės linijos. Perimtas kamuolys. Sutrikė tuose. Elmaras. Pasitinka ir Antonas Elmaro perdimas. O, kur! Labas kas, viena Šiauliai 7-bet. Elmaras. Lendo žiksnelės galvos akuo. Jau užtės, Andersonas. Kelilas Tomas visai kaip bandė išėti iš priekio prieš Giedrių Staliulį, neleisti šiandien gauti ką. Apsigina
Šiaulių komanda. Ir dabar galimybė pulti. 4 prieš 3. Dar padaro Šiaulės. Kol kas Vilčios Kryžuskis jis negali būti pražintas į aikštę. Elmaras. Atakuoja krepšį. Iš Šiaulių atakai. Jonas Elmaras. Ir vėl nėra pražangos, tačiau Klaida Panevėžiečio atakoje Elmaras ir ojojojojojoj! Ir Šiaulių rankose galimybė persiūsti rezultatas Arnaudai pirmą kartą šio vakaro rungtynėse. Jonas Elmaras tą ir daro tai. Aitis išmuštas kamuolys ten jam iš rankų. Elmaras iki galo, kamuolys krepšys. Šis yra vienas ryškiausių ir pastebimiausių. Lietkabelio žaidėjų, 12 taškų jo sąskaitoje. Čia rezultatai. Labai, ar tai pergalės jau yra Alytaus Dzūkija čia savo namų aikštelėje. Jonas Elmaras nori galvoti apie tą patekimą į kitą etapą. Pirmosios Elmaras. Prieš dugą Elmaras meta pats ir pataik. Elmaras geras perdavimas ir gyvė. Keičiasi dengiamasis pozis ir Palaciosas. Elmaras laužo čiurnas. Bandomas išmėti tritaškų metimas netaiklus. Ir vėl Aizėja Armudas tuo tolimu perdavimu. Tai yra rezultatyviausia komandos žaidėjai. Lekavičius šiaip tikrai gerai pradėjo sezoną, ypač bet kaip Lietuvos krepšinio lygoje, kaip ir Jonas Elmo. Ketvirtosios rungtynės iš eilės, kuriuose Antanos Reikos auklėtiniai veikiausiai taip pat. Pertams 90 taškų. Visų aikštelėje. Elmaras. Šokės per Jarumbauską, 3 taškai. Matys su 17, antrasis su 11 taškų. Ir čia Jonas Elmaras, kaip ir vėl. Sobeckis. Prieš glūdutį. Elmaras meta čia iš kiek tolėliau. Lieka prie jo Martynas Gecevičius. Gerai, ten išvedė metimui Sobeckis. Bet statistika viena solidė polimo. 16,5 taką, puikus perdavimas stadionio ir visos komandos koncentracija pirmajame kelinyje apskritai netenkino Urbono. Elmaras taigus, metimas iš vidutinio nuotolio. Suktis iš padėties ir tenka sukti su to, ką turi. Šiauliams ir jų strategui. Antanui Sireikai, Jonas Elmaras. Šiandien kautis su Šiaulių komanda išrėdėjusi Sibet ekipa. Sabeckis pataiko iš trijų. Prokurinė linija vartas, jį pasitinka Lekūnas, išmušė iš vėžių. Dabar Elmaras jau meta priverstinį metimą ir jį pataiko. Prieš tai arsenale. Gerai, reikia bandyti patrumpinti kartais atakas. Būtent Elmaras perdavimas nuo parketo. Kaip žaisti? Nuo atakos metu. Elmaras iš driblingo atakuoja. Dar du atrodytas. Bet sustabdytas ir jis. Čia Elmaras kabina kamuolį Giedrius Stanionis. Tačiau vos atvykęs tapo vienu naudingiausiu, faktiškai ir naudingiausiu Alytaus Dzūkijos krepšininku čia. Ir jau tik iki 4 taškų savo deficitą sumažina Žydrūno Urbono auklėtiniai. Sunkiai sustabdomas yra šis amerikietis, mes to jau įsitikinome ir įstikinome ne kartą. Ir tik du dar įsitikinamaisiais uteniškiai, Giga pamušė šiek tiek kamuolį, lieka su jo Elmaras. Meta per Norbertą Gigą ir pataiko sudėti. Dar šiek tiek yra. Ir Šiauliai dar tikrai neketina pasiduoti. Jonas Elmaras. Na, pastaruosius kelis metus ta karjera nešoga taip stipriai viršų. Kaip galbūt tikėtasi, bandė jis laimę ir užsirys. Alytaus ekipos pusėje praktiškai įpusėjus. Antrą kelnio laikui. Atsigavo po to ne visai sėkmingo.